Sveiki visi sugrįžę į Drogo kanalą, mano vardas Kamilė. Noriu jums šiandien parodyti kelius triukus, kaip išsaugoti makiažą, kai nešiojate šalikus. Ką daryti, kad jis nenusitrintų į šalikus, į kalnierius. Tai yra labai opi problema, sakyčiau, žiemos metu, kiekvienai moteriai. Ir kai pasidažau, labai nervuoja, jeigu nusitrina makiažas, barzdos sritis į šaliką. Tai parodysiu kelis triukus, kaip galite išsaugoti makiažą. Ir tuo pačiu pasidariau štai šį lengvą makiažą rudenišką, žiemišką, jau šiaip tai žiema Kamilė. Panaudojau labai fainą lūpdažį iš NYXo, matinis, labai lengvai tepasi, labai faina tokia bordos spalva ir aš labai retai tokias dažausi. Prieš pradedant, žinoma, sekite Drogą įvairiose socialinėse medijose, taip pat sekti galite ir mane Instagrame ir galime pradėti. Parodykim tuos triukus. Tai norint, kad makiažas tikrai išsilaikytų ilgai ir nenusitrintų į šalikus, yra labai svarbu kiekvienas žingsnis, kurį dabar ir jums parodysiu. Tai visų pirma, gerai sutvarkinti veido odą. Šį turbūt kiekvieną savo filmuką rodau. Embryolys Light Creme Concentrat. Labai geras veido drėkiklis. Ir nesvarbu, ar jūsų oda yra riebi, ar sausoka. Kiekvieną odą reikia sudrėkinti prieš makiažą. Ir garsą išsijungsiu telefono. Tada, kai kremas įsigeria, siūlau jums panaudoti bet kokį turit, bet šį kartą rekomenduoju iš Art Deco makiažo fiksatorių purškiklį dulksną. Jis skirtas ir prieš makiažą, ir per makiažą, ir po makiažą. Purškiant jį dabar prieš makiažą, puikiai paruošit veido odą, kad makiažo pagrindas ir visi kiti produktai gerai priliptų prie jūsų veido. Tai gerai sukratom. Ir šį produktą naudosiu visą filmuko metu kelis kartus. Dabar jau galime tepti makiažo pagrindą. Naudosiu Isadora No Compromise naujieną. Man labai patiko, jau kelis kartus naudojau. Labai lengva formulė, bet maskuoja visai neblogai ir išsilaiko gerai, kas yra svarbiausia. Pradėsiu sklaidyti. Neišsigąskit, jis man kiek tikrai per šviesus. Bet viskas bus gerai. Maskuoklis Isadora iš tos pačios linijos, No Compromise. Man labai patiko šitas duetas, žinokit. Gerai pamaskuoja ir paakiai gerai atrodo ir neišsausino, o mano labai sausoda. I like it. I wanna wear it. Dar be to pačiu pasidarysiu rudeninį makiažą. Ryškias lūpas, tamsi spalva, ko įprastai praktiškai nesidarau. Aš visą laiką mėgstu tik tai niūdinės spalvas, bet reikia pamanyti kažką naujo, karts nuo karto, why not? Kreminius visus produktus jau padengiau, dabar vienas iš svarbiausių žingsnių. Svarbiausias žingsnis, jeigu norite, kad makiažas išsilaikytų ilgai ir neišsitrintų, nenusitrintų į šaliką, tai kreminius visus produktus užfiksuoti su biriais, biriom pudrom, Essence, Deborah Milano. Pasiėmiau kažkaip tai, buvau Drogą ir pasiėmiau 2 Essence pudros. Apie šitą labai daug girdėjau gerų atsiliepimų, tai pasitepam. Jos pavadinimas Brighten Up, Banana Powder, bananos spalvos pudra. Subėga nieks ir tuo labiau pašviesina. Wow, kaip gerai atrodo. Ir spalva labai gera. Toliau bronzerio metas. Reikia man daugiau ką nors sakyti. Natural Bronzer iš Rimmel. Tobulas bronzeris, naudoju kasdien savo makiažą ir labai stipri pigmentacija, tai žinokit, reikia jo labai nedaug. Neprisimenu, kada paskutinį kartą brėžiausi juodą eyelinerį. Noriu pasidaryti jį žiūri mažiuką ir labai išblendinta. Tai naudosiu Essence Long Lasting Eye Pencil. Išsilaiko net 18 valandų ir vandeniu yra atspalvus. Pasimsiu tokį kirstą šepetėlį, kad man lengviau būtų braižyti. Noriu tik čiut paryškinti, nes dažysios blakstienos ir lūpos čia bus akcentas, tai nenoriu persistengti. Taigi, blakstienų tušas toliau. Mano nauja meilė iš Rimmelio Thrill Seeker pavadinimas. Toks geras tušas, žinokit. Aš nežinau, jeigu jūs jau neturit, nusipirkit, pamėgint. Labai gerai paryškina blakstienos, pailgina, patankina. Žodžiu, viską daro. Tada, kaip liko tik lūpos, skaistalų šiam įvaizdžiui kažkaip nenoriu dėtis. Pasiemat vėl tą patį purškiklį. Ar žinojot, kad senovėje vietoj tokių setting dulksnų makiažo fiksavimo naudojo literaliai plaukų laką ir purkšdavosi ant veidą, tam, kad išsilaikytų makiažą. Tai pasiemat purškiklį ir dar kartą papurškit. Na ir liko tik lūpos. Ok, tai lūpoms dažyti naudosiu šį lūpdažį iš NYX. Soft Matte Lip Cream. Palytė tokia nevaikiška, sakyčiau. Oh yes. Ir paskutinis štrichas. Prieš dedantis jūsų šaliką, pasiėmėte šepetėlį, su kuriuo tepėte presuotą pudrą. Dar kartą papurškite dulksnos veido. Ir dar kol šlapias veidas pasiėmate presuotą pudrą, šiuo atveju aš naudoju iš Essence Brighten Up. Ir švelniai pereinate tapšnojimą judesiais beveik per visą veidą.
arba tik tai ten, kur liesis jūsų šalikus. Bus užfiksuotas makiažas ir tiesiog mažiau viskas nusitrins į šaliką. Tai štai koks rudeninis makiažas man gavosi. Tikiuosi, kad jums patiko. Labai paprastas, lūpos ir akcentas. Ir tikiuosi, kad pasisėmėt idėjų. Tikiuosi, kad pamėginsite šitą triuką ir galėsite išsaugoti labai daug šalikų ir būti gražią žiemą šaltuoju sezonu. Tai ačiū, kad žiūrėjote ir pasimatysim kitose filmukuose. Iki.